Tai va, grįžtam į garažą ir ką, parsivežiau Suzo detalės iš plasmasisto ir papasakosiu apie baltą pežą, dėl ko jis ten streikavo ir pyko. Tai pradėsiu nuo Suzanos. Suzana. Čia buvo trukimas, sutvarkė. Čia buvo visiškai plyšę trūkę, sutvarkė. Žmogus dirba su tom vėlytėm. Kai kurie paruošėjai, dažytojai labai pyksta, kad išlina dar kažkas lūžta, nu žodžiu. Aš kiek bandęs, kiek daręs, man viskas labai tiko, patiko, laiko tikrai gerai. Toliau buvo šitos grotelės, irgi šito bamperiuko. Čia buvo trūkimas ir čia buvo ištaškytas gabaliukas. Viską padarė, švariai, gražiai. Peršpakliuoju, gruntuoju ir su struktūriniais dažais dažysiu. Dėl ko su struktūriniais, kad būtų tikros plasmasės spalva atspalvius. O šitas aišku, gruntuojasi ir dažosi, lakuojasi. Taip, kas toliau pas mus ofise? Šitas grotelės iš Lenkų nupirkau. Lietuvoje kiek ieškojau, tai nuo 8 eurų. Lenkuose su atsiuntimu 23 gavosi ir 4 euriukai. Toliau žibintas, jo, Suzanos. Irgi ausytės sutvirtintos, suvirytos, pritvirtintos. Nelūž tikrai laikys irgi, čia gražiai apdirbsiu viską. Nieks nieko, kaip sakyt, tech apžiūrai nesikabinės. Toliau pežas, jeigu prieinam prie pežo, tai buvo dirželis viduje variklį, kur stovisi su tepalu, kartu jis pradeda, nu, tokios nesąmonės žodžiais, irt pradeda, jisai pradeda irt. Ir šitos visos diržo atliekos eina į tokį kaip sietelį, kurį užkiša ir tada automatiškai nepaduoda tepalo tepimo. Praranda motoras ir variklis užkala motor šaden. Pridėsiu paskui čia šalia kažkur operatorių valdelio, paprašysiu, priklijuos, kaip tas sietelis atrodė. Tai va, kas daugiau, su tais dviem bolidais tiek tada, tai žodžiu, balto pežo dar jo. Baltą pežą nuiminėsiu bamperį galinį, nes yra mini įtrūkimų tokių, tai kad būtų gražiai irgi perdažysiu ir bus švaru gražu. Tai va, tai tokie toliau darbai. Dažom Suzuki priekinį bamperį, pežiuko galinį, žibintų Suzanos persilakuosiu, kad būtų gražu, švaru, skaidru, madinga. Tai va, pežiukui tą visą problemą sutvarkė, pasirodo tuos daviklius, kur keičiau, jie ne prie ko buvo, jie buvo tiesiog atjungti, kad nieks nekurtų tos mašinos ir nieks nevažinėtų. Tai man dar pasisekė. Aš pravažiavau gal kokius, ką žinau, 6 kilus. Ačiū Dievui, kad motoras neužkalė ir neprisidariau daugiau reikalų. Ateičiai žinosiu, kad jeigu dega lemputė stok, vadinasi judelis sustok. Tai va, ką žinau, ką daugiau, štai dviem bolidais tiek. Dažom, renkam, puošiam cheminį, ratus padarau, permontuojam, perdedam ir viskas. Padaryti cheminius, pasipoliruoti į autopliusą. O toliau, jeigu žiūrint, einam žiūrėti, kas grįžo toliau. Nes yra nupirkti naujai 5 bolidai, irgi iš Koparto, ir žiūrėsim, kas ten grįžo. Nupirktas yra pežas 308 do 18 metų. Viskas mechaniškai gerai, irgi kosmetinis defektas. Į bamperį į kampą biškį gavo. Taisim pasidaryti tokią iš ankstinę apžvalginę defektaciją. Toliau Audi A3 nupirkta, įdomus egzempliorius, 2009 metų, plačia mordė jau ta, 200 000 bėgus ir 1.8 TFSI-nas varikliukas, mechaninė quattro. Tai ten biškį į galą subinę gražiai gavus, ratas neišmuštas. Tai ten įdomesnis toks, kad jau neturėjau, žiūrėsim gal ten visai smagiai važiuoja. Aišku, sniego nebeturim, to gaila. Toliau nupirktas, čia turbūt geriausias bus epizodas šitos serijos. Bemas F11, buvęs boltas. Ten bus reikalų, ten bus įdomus jau, kaip sakyt, unboxinimas.
Tai to laukiam. Ir Kia Rio 14 metų, dizeliukas. Irgi priekinį bamperį gavus ir nušokęs diržas. Ten kur vandens pompa, generatorius ir taip toliau. Tai bet kur įsivažiuoja. Tai va tokios tos mašinytės naujai nupirktos. Laukiam, kol visos grįž, visas filmuoju, žiūrim ką turim, ko reikia, kokių darbų trūksta ir nu ką, judam toliau. Tai kol kas sąskaitai turiu 7 automobilius pardavimui, tai sustartuosim, sakau, 7 laimingas skaičius, tai daug dievė, gal viskas bus gerai. Susidirbom su tuo, kad susidariau sutartį su lizingais, bandysiu su lizingavimu, nes žmonės šiais laikais, kur naujesni automobiliai, brangesni vis tiek, visi daugiau linkę į lizingus. Tai tą pavyko įveikti misiją, pasidariau, o toliau, nu ką. Einam žiūrėti, kas grįžo. Pežiukas nurengtas. Buferis irgi visas įsirengs. Vešim į tvarkymą. O šiaip nieko baisaus, porą ausyčių interkulerio radiatoriaus nupirkt naujų, nes aliuminės nulūžo. Čia viskas gražiai atsitiesins. Balkis, landžikai, viskas vietoj. Radiatoriai sveiki. Apsauga sveika. Viršus irgi telekas, viskas ok. Žodžiu, tikrai nieko baisaus. Tik tai nuėmimas labai debiliškas. Matomai prieš tai jau buvo daryta, nes neoriginalus varžtas ėjo ir prieimo iki žibintai dar įdėti, tai buvo ką veikti, žodžiu, viską šitą stumėm lauk. Ir dabar įsivarau, nesimato per saulę, Kia. Nu ką, Kijukas irgi nulukštentas. Lonžeronai viskas vietoj, reiks šitą visą telikas, žodžiu, visas tas lankas. Tai reiks pasikeisti, radiatorius leidžia. O daugiau ką, prie viso buffer festo prisidėjo Kijukas, bet čia labai tragiškai įsilūžęs. Tai manau, kad šito reiks gal pasieškoti šrotose. O daugiau Suzo sutvarkytas, Pežiuko vežu. Dėl Kijos pasitarsiu, bet toks pem gaunasi. Ir toliau Audi A3. Irgi buferiukas važiuoja į tvarkymą, žodžiu. Plasmasistų darbą užvešim. Tai va, tokios naujienos. Kol kas visos mašinos iš to penketuko, kas grįžo, patinka. Kažkokių didelių bugų neradau. Nu ką, varom į žymų į kabluką, metam buffer festą, vežam plasmasistui. Nu, atvažiavom į Fintransą. Chebrytė kaip dirba, aikštelė gera, saugoma. Viską turi, kas priklauso. Tai paskutinis bolidas, kurį parvežė. A3, 1.8, TFSI-nas, kvatrinė, mechankė. Koilai sudėti, žodžiu, 2.9 metukai. Valytuvo nėra ir va, defektas. Defektas toks. Duris, manau, spalvą rasiu, sparną atkals. Bamperį kitą paimsiu, žibintą kitą. Na ir viso, ką, šokam į bolidą. Žiūrėsim, kas čia grįžo. Tai va, Fintransą, UAB Fintransą. Susirandat, chebrytė labai puikiai dirba, greit patikimai ir labai gera lokacija pasiimt Kaune, Garliavoj, prie Circle K, prie aplinkelio. Nu ką, Audi kieme grįžom. Šitas suportas greičiausiai stringa, užkaito. Tai va, buvo jau kibulistas atvažiavęs. Tai labai nenugazdino, žodžiu. Visą šitą arkos gabaliuką radau. Perverins, duris kitas, spalvą radau. Bet sakė, nelabai gražios, tai jaučiu išorinę dalį reiks persidažyti, kad būtų gražu. Na ir aišku, čia kur yra ant sparniuko dar toks vienas.
įlinkimas rūdelė, nu tai čia automatiškai viskas dažysis. Visas sparnas ir kažkur, nu, pavadinkim, čia užmetimą darysiu ir bus gerai. Buferį išgelbėsiu, ne vienas toks padarytas. Su fenu gerai iškaitint, paskui suviryt viską ir čia nusidažo, žibintas keičiasi. O toliau nieko, tokia smagiai važiuoja, neišbelsta, šitą irgi sparniuką reiks persidažyti, padaryti gražiai. Ant priekinių irgi va čia toks kažkoks kasiekėlis darytas, tai nu žodžiu, tokių padažymų bus. Bet kaip pats darau, tai matematika kita biški, svarbiausiai va, stogo šitą liniją palei stiklą yra švari, graži. Durys, kur rankenėlės irgi be rūdžių ir galinis dangtis švarus, tai čia irgi jau didelis pliusas šitam modeliui. O toliau ką, aišku, ne sezonas šiai, quattro mechanas, tai būtų žiemą smagu ją įsibandyti. Nu, bet jau pas mus atėjo pavasaris. Tai va, chebrytė tokios naujienos su Audi. Eisim žiūrėti dabar dar vieną egzempliorių. Nu, va, tas mūsų žymusis pitakas, žodžiu, susikūrė. Bet važiuot nevažiuoja, bus dėžės defektas. Ir visas labai negražus. Ką turi, tai ksenonai. Bagažinės dangčio liftas. Tokia bairis toks, kad padarytas ant neutralo, įmintas stabdis. Stumėsi, traukt galima. Su lapkėm vairas. Saloniukas toks. Nu, žodžiu, manau, čia daugiau detalėm kažkam. Nebent kažkas labai nori prisikelt. Tai va, toks žodžiu. Ir nieko čia šio doro. Orkiai yra. Žibintai sveiki. Čia visas sparnas galinis. Gražiai brėžtas, lenktas. Nu, žodžiu. Variantas kaip reta. Nu, bet eskė. Efkė. Tai va, tai su šituo žaidimu nėra. Tiesiog neutralo įskelbimą. Kam tiks, patiks. Vėl ant ralo. Ir išvažiuos. Nu, ir paskutinis grįžusio penketuko egzempliorius. Opel Grandlandas X 218. Mušimo nieko nebuvo. Buvo pažymėta kaip variklio defektas, bet grįžus susikūrė, viskas ok. Pažiūrėjom tuos diržus, kur būna jų lygos, nes bėgus 99 tūkstančius, tai diržai keisti padaryti. Tai vieną daviklį keitėm, žvakės visas, tepalą naują. Ir paskui ką pamačiau, tai didžiausia iš kosmetikos bėda, panoraminis stogas yra trūkęs. Tai nežinau, dabar svarstau variantus, niekad nesusidūrė su panoramkiam. Galbūt yra, kad tik stiklą pakeis, o galbūt teks visą panoramkę. Nu, žodžiu, įsiaiškinsiu už kitam video viskas. O šiaip viskas kaip ir fainai. Ratukai buvo vasariniai. Nu, tai tiek. Tai šita tokia mažiausiai darbo bus reikalaujanti, nebent tą panoramkę, bet pats tikrai nekeisiu, tai kažkam bus darbo, man išlaidos. Nu tai va, tai kaip ir viską parodžiau, ką. Dabar nusidažau Peugeot bamperį, Suzo bamperį, eisiu montuot. Šiandien dažymas, rytoj montavimas. Kia Peugeotas ten anas laukiu iš plastmasisto žinių. Nu ir turbūt su BMW tuo F-kę, kur sakiau, gal tokią parduosiu. Likimo pamiršta šitą modelį, bet nelabai čia kas norėjo. Tai nusprendžiau, pasitariau su mechaniku, kad šiandien lauksiu tralo, vešim pas jį. Pasižiūrėsim, dėl ko jinai ten nevažiuoja, ar tai dėžė, ar dar kažkas. Buvau diagnostiką pasijungęs, tai EGR rodo, dar ten visokių nesąmonyčių. Tai jeigu kelsiu, tai ką reiks? Šitą bamperį priekinį nusimt, persidažyti. Grotelės susakiau, prieš rūką užsakiau. Ir galinis bamperis tada automatiškai darosi.
Ir šitas galinis sparnas. Tai va, su durim žiūrėsiu, gal į spalvą rašė. O jeigu ne, žodžiu, visą šoną reikia liet. Arba dėtų už mažiau pinigų, tiesiog padaryti, kad jinai važiuotų. Ir galbūt su tais kėbulo defektais kažkas jau norės, kada jinai bus važiuojanti. Na tai va tiek. Parkas pagausėjo, darbų pilna. Žodžiu, einu pūst. Rytoj surinkimas. Ir paskui pardavimas. Tai va, laukit naujienų. Kai kažkas prasiduos, pirksim naujų bolidų. Žodžiu, judam, kur tam gyvenam. Na va, atsimenat, koks buvo bamperis. Trūkęs, lūžęs, perlūžęs. Susivirino, susitvarkė. Persišpakliavau. Viskas. Gruntuko, išdžiūna. Geras 2-3 dienas. Šveist gruntą. Persišveist visą buferiuką. Spalvos metasi čia. Čia paliksim originalą, kad nepabėgtų. Čia lygiai tas pats spalvytė iš naujo. Šitaip užsimetu. Ir aišku, visos detalės. 2 detalės. Dažosi ir lakuojasi pilnai. Nu, koloristų irgi bus darbelio. Visų dažomų Bufferfesto buferių pavyzdžiai nuimti. Tai kuro dangteliai, kuro bako dangteliai. Kodai surašyti skyrus kyje, nes kur rašo spalva korietiški hieroglifai, tai jeigu ką bandysim kitaip atkuist, bet šiaip dažniausiai kaip ieškau. Aišku, jau daugelį mašinų žinau, kur yra tie spalvų kodai, bet šiaip eini į Google ir rašai pin code location ir tikrai išmes. Tai va, nes koloristam būna daug lengviau, kiti net be kodo neapsiema daryti. Tai va tiek žinių iš dažymo, žodžiu. Dažymas baigtas, susiliejo, viskas čiki piki. Žiūrėsim, kaip spalvytės atsitaikė, bet pagal dangtelių žiūrėjau, viskas kaip ir gerai. Tai jau, garažo sąlygom, ne kamerytė, bet visai gerai, gyvent galima. Ir svarbiausiai pats pasidarai, niekam nereikia akių draskyti, ir tau nieks nedrasko. Aišku, dulkių tikrai yra viena kita, bet nėra tragedija. Vis tiek visus automobilius šveičiu, poliruoja. Tai va taip. Rytoj surinkimas, tiek Suzanos, tiek Pežiuko. Tada vežu į cheminius ir į skelbimą.